mūsų kiemas. Kai kas dirba, kai kas remontuojasi. Kolektyvas kol darbų nelabai yra. Užsiema sandėlių įrengimu. Va, čia mūsų kitas sandėliukas. Kol kas šį viską prikrauta labai. Tai dabar kaip padarysim. Įrengsim kitą konteinerį. Ten va pervažiuos visi šitie įrengimai, mechanizmai, įrankiai, kurie skirti gerbėjo darbam. O čia liks tik transporto skirti įrankiai. Tai, taip viskas atrodo. Žiema labai geras momentas pasitvarkyti techniką, pasiruošti ją kitam sezonui. O sprendžiant pagal jau esamų užsakymų krepšelį, sezonas bus labai rimtas. Todėl labai tinkamas metas pasitvarkyti techniką, kad mum po to neatsirastų jokių nemalonumų. Tai va, nutarėm pasitikrinti mašino stovį ir vyrai diagnozavo, kad greitų ateity gali įvykti rimtų remontų. Tai mes nutarėm užbėgti už akių ir remontus daryti dabar. O čia mūsų legendinis manukas, mūsų pirmoji mašina. Mes ją labai mylim, mes ją labai prižiūrim ir stengiamės palaikyti jos labai rimtą ir gerą techninį stovį. Keičiami stabdžių būgnai, stabdžių trinkelės, kad viskas būtų paruošta kitam rimtam sezonui.